Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveikinamės iš Pasvalio pieno žvaigždžių arenos. Kevičius perdavimas ir čia kolimas iš viršaus, štai dėjimo, jau 12 taškų persvara, Babrauskas praranda kamuolį, Butkevičius, dar vienas dėjimas iš viršaus, reikėtis šešto komandos draugų, Žabas, jo reidas, geras perdavimas po krepšių, su draugu Loftonas, amerikietis klysta, Žabas, perimtas kamuolys, Žabas, ir dar du taškai, ir dabar Lašovas, Lau, Olisevičius iš 3 taškų zonas pataiko. Tas bandymas atlikti perdavimą Dimšai, šitinė sugraibo kamuolio, greita ataka. Ir čia Kačinas kala kamuolį iš viršaus. Pieno žvaigždžių komanda. Žabas, jo reidas po krepšiu ir 2 taškai bei pražanga. Fortuna pasvaliečiams iš geros situacijos prameta Krisas Loftonas. 3 taškai pražanga. O. Žabo reidas, sudėtingas metimas, netikslus, tačiau Nikita Balašovas ore. Apžaidžiau, metimas iš toli ir pieno žvaigždžių komandos gynyba. Nors ši komanda tikrai garsėja nebloga gynyba. Koformas meta iš toli, pataiko. Klysta jis. Loftonas. Greita žaibiška takana, tikrai gražiai. Tačiau, kaip ir bebūtų, dar 13 taškų deficitą turi klaipėdiečiai. Butkevičius meta iš toli. Na, čia jau sėkmės faktorius. Kačinas. Jo reidas po krepšių, sudėtingas metimas. Savo taką šiame ketvirtyje. Reikia mesti ir metimas toks, originalus. Kitaip gynasi pasvaliečiai. Taškų bada, nutraukė Ignas Fiodorovas. Loftono reidas. Labai sudėtingos metimas. Babrausko reidas, netikslus. Agofonovas kišteli ranką, bet toks yra galutinis rezultatas. Dėkuoju visiems krepšinio aistruoliams, buvusiems kartu, aš Gintaras Brazdžionis, tariu sudie.